Labas, sveiki sugrįžę į mano kanalą. Tai šiandien mes kalbėsim apie Johnio ir Amber teismą, nes jums tikrai labai įdomu ir jūs iš vieno manęs klausėt, kada bus kita dalis, kita. Tai net nežinau, kelinta jau čia dabar dalis, gal 4 ar 5, bet aš kalbėsiu iš pirmadienio, antradienio, trečiadienio, būtent paimsiu tik tai kelias santraukas apie svarbiausius žmonės, kurie davė savo parodymus ir ką jie pasakė ir kokia esmė jų. Tai šokim iš video ir pradėkim viską nuo pat pradžių. Ir taip pat dar paminėsiu šiek tiek iš praeito penktadienio, nes aš penktadienį kaip ir praleidau, nors penktadienį praeitą nelabai kažkas buvo gero, ten visiškai nebuvo kažkokių labai gerų tik ir liudytojų. Aš iš vis nežinau, iš kur Amber suranda savo liudytojus, nes jie tokie visi, na galbūt ne visi, bet dauguma jų labai keisti tokie žmonės palyginus su pačiu Johnio pusė. Nes iš Johnio pusės jie atrodo labai profesionalūs ir labai gerai atsakinėja ir į klausimus ir daug nusimano, bet kai Amber pristato savo liudininkus, tada tiesiog visas internetas iš jų juokiasi, nes jie kažkokiu vienu ar kitu būdu kažką nusišneka ir nėra visiškai kompetitingi. Na, ne visi, bet dauguma jų. Kažkur, sakyčiau, gal 70%. Neatsimenu tiksliai, ar pirmadienį, ar penktadienį buvo pakviestas būtent Twitterio ekspertas, kuris lygina visus tuos tweetus ir jisai bandė įrodyti, jisai liudijo Amber būtent pusiai ir jisai bandė įrodyti, kad Amber labai stipriai paveikė būtent visas Twitteris, absoliučiai visas internetas, kad tweetų per paskutinius 10 mėnesių buvo daugiau negu 1 milijonas ir kad tiesiog visi labai rašo apie ją blogai ir buvo 4 pagrindiniai tie tweetai. Vieni Amber Heard, We just don't like you Amber, Justice for Johnny ir koks dar ten vienas buvo, Amber is an abuser. Man atrodo šitie 4. Tai paleisiu trumpą video, apie nėra laiko mums daug kalbėti, tiesiog trumpai santrauką, ką jis būtent pasakė. So you testified that you reviewed a number of hashtags that you deemed were negative towards Ms. Heard. That's right? Yes. Yeah. And the 4 you picked, at least the negative ones, Justice for Johnny Depp, that's from one of them, right? That's right. Amber Heard is an abuser, that's one of them. That is one of them. We just don't like you, Amber, that's one of them. That is one of them. And the last one was Amber Heard, right? That is another one. Mr. Schnell, you reviewed a large sampling of tweets of Justice for Johnny Depp, correct? I did. And the tweets that had the hashtag Justice for Johnny Depp, how many of them were negative toward Ms. Heard? All of them. What percentage of the tweets with negative hashtags between April 2020 and January 31st, 2021 contain the terms Waldman or Waldman-Yon? Over 25%. 1 out of 4. Bet pačio Johnio teisėjai, kai buvo būtent cross-examination, jie teigia, kad Johnny su visu šitu ir nėra susijęs, iš dalies tiesiog yra susijęs, bet ne 100%, kad Amber jau žmonės nemėgo ir daug anksčiau, prieš visą šitą patį teismą, ne būtent dabar, kad jau tie visi tweetai buvo rašomi ir daug anksčiau. Ir kad daug anksčiau, ypač po jų būtent tik tai skyrybų, kaip jinai seimė tą visą neserdinimo orderį ir panašiai, jau būtent tada žmonės pradėjo kaip ir jos nemėgti ir prašyti apie ją blogai, bet šitas Twitterio ekspertas jis tiesiog rodė visokias analizės ir bandė įrodinėti, kad vis dėlto Johnny karjera kaip ir nelabai nukentėjo bent jau internete, bet vienintelis asmuo, kuris labiausiai kenčia nuo internetinių žmonių, tai būtent yra pati Amber. Šito galbūt ir sutikčiau, nes prieš Johnny labai mažai yra kažkokių blogų dalykų rašoma, prieš Amber žinoma ypač dabar po teismo, nes visi pamatė, kokia jinai yra manipuliuojantis asmuo ir kiek jinai daug melo sako ir po to tas melas yra parodomas ir įrodomas, kad visiškai buvo viskas kitaip ir tada jinai vis tiek laikosi savo teorijos. Tai dėl to, manau, žmonėm jinai ir nepatenka. Kitas Ambers liudininkas, kurį būtinai turiu paminėti, buvo būtent ortopedinis chirurgas, kuris, nežinau, iš kur jisai tokias iš vis analizės gavo ir kaip jisai jas gavo. Kad jisai atėjęs į teismą,
jisai pristatė visą savo tą diagnostiką ir jo buvo pagrindinė mintis ir užduotis, kad jisai turėjo įrodyti, kad Johnio pirštas, tas, pamenat, kur jums pasakojau, tas šiek tiek piršto ta dalelė, kad Johnny teigia, kad Amber metė į butelį ir taip jam pirštas buvo nupjautas, bet jisai bandė įrodyti, kad ne, Johnny meluoja, nes jokiais būdais neįmanoma su būtent butelio metimu nukirs piršto ir jis bandė įrodyti, kad sako, jau ranka net ten buvo, ten taip ir taip, ten tuo ir tuo kampu butelis tas skrido, jis tiesiog visokiais būdais bandė įrodyti, kad Johnny pats tiesiog nusipjovė tą pirštą ir dabar bando apkaltinti Amber, bet jisai neturėjo beveik jokių įrodymų paremčių tai visai teorijai, kas yra, aš nesuprantu iš vis, kodėl jį pasikvietė, nes kai atėjo cross-examination, pati Camiworld vėl čia buvau ir jinai tiesiog iš vieno klausinėjo visokių klausimų ir jis iš vieno atsakydavo būtent taip, kaip ir pati Camiworld norėdavo, nes yra tame esmė, kad jisai niekada nėra apžiūrėjęs pačio Johnio piršto, jisai visą informaciją susidarė tik iš aprašymo ir tik iš kitų žodžių, kitų žmonių žodžių, ar, pavyzdžiui, kaip daktarai buvo aprašę jo žaizdas, bet jis niekada pats nėra jo nei gydęs, nei matęs jo piršto, nei dalyvavęs kažkokiam, nežinau, operacijos metu su juo, tiesiog niekur. Ir aš iš vis nežinau, iš kur jisai atėjo ir kaip jisai sugalvojo iš vis taip net pasakyti, bet galiausiai vyko tai, kad per cross-examination Camiworld rodė daugybę nuotraukų ir jinai teigia, sako, ar jūs matot, kad butelis aplink yra sudužęs tą barą, būtent kur Johnny ir teigia, kad buvo visas tas įvykis, jisai sako taip, tada jinai klausė ir sako, bet jūs per savo tą testimonį vis sakė, kad jų ranka buvo taip padėta tiesiog ir kad jūs iš vien pasakojot, kad jeigu ranka taip padėta ant to turiuomenį paviršiaus, kad jokiais būdais nebuvo įmanoma, kad pirštą tą būtų vieną nukirtę. Sako, bet Johnny per savo parodymus jis irgi visą laiką iš vien kartojo, kad jo nebuvo taip ranka padėta ant to stalviršiaus, o buvo tiesiog nuleisti pirštai. Ir tada, kai butelis atskrido, aišku, aš jums būdavo parodyti, kad atskrido ir va taip va ir tada tiesiog nupjovė jam tą pirštelį. Kad sako, jūs net nežinot visų gerai detalių ir bandot pasakyti, kad taip visiškai neįvyko ir kad vyko visiškai kitaip. Tai kai buvo, sakau, cross-examination, tikrai buvo viskas blogai pačios Amber komandai, nes jis galiausiai taip išėjo, kad visiškai veltui ten buvo ir nieko neįrodė savo to tikslo, ką jis norėjo įrodyti. You said you reviewed Mr. Depp's video deposition, is that correct? That's correct. And you said you reviewed Mr. Depp's testimony at this trial, correct? That's correct. And was that also a video of his testimony? Yes. Okay. And you testified that Mr. Depp demonstrated that his hand was flat on a surface, is that correct? That's correct. That's not entirely accurate, is it, though? No, his description was relatively consistent in both, including turning and resting the hand on the edge. Isn't it true, Dr. Moore, that when Mr. Depp did the demonstration in his deposition, he showed that his fingers were hanging over the bar? Yes. Okay. And in fact, you knew that when you made that opinion. Isn't that correct? Well, I believe that as I demonstrated sitting here, that I said that he had said they were slightly curled over, I think was the description that I gave. Your description in this courtroom was that it was laying flat, and I think you've done that now twice. But in your deposition, you testified that his fingers were actually hanging over the bar. Isn't that correct? Objection, Your Honor. Misstates the witness's testimony. He clearly indicated they were curled. Or could have been curled. Overruled. So that's a distinction that perhaps I misstated in one of the two descriptions. Isn't it true that Mr. Depp also testified that the bottle came from an off angle? Yes. Okay. And you consider that in rendering your opinions today, correct? Yes, I believe he stated that it came from between 6 and 10 feet. I think it was I think he demonstrated it was off to his right. I can't recall specifically, but it was off angle, yes. Okay. So it didn't come from the top, as you previously testified just a few minutes ago, correct? Well, no, it would have struck the top of the finger, but it may have been slightly off angle in its approach based on the description. Mr. Depp described it as off angle, correct? Correct. All right. Dr. Moore, just at the outset, your billing rate for providing deposition testimony is $1,000 per hour? That's correct. All right. And you were deposed in this action for several hours on March 22nd, 2022? That's correct. And your billing rate for providing trial testimony is $5,000 per day? That's correct.
You were retained in this case by Ms. Heard's legal team, correct? Correct. And over the last few years, you've provided expert services for one of Ms. Heard's law firms on at least 2 other cases, right? That's correct, yes. Dr. Moore, is it fair to say that you have no personal knowledge as to how Mr. Depp injured his finger in Australia, correct? No, I have no personal knowledge. My impression is based on his description of the injury and the available medical records for review. But you weren't in Australia with Mr. Depp and Ms. Heard, correct? I was not in Australia, no. And so therefore you have no personal knowledge as to how that injury was sustained? Correct. Tuomet buvo psichiatras, kuris irgi taip pat davė parodymus būtent Amber pusė ir jisai palaikė būtent Amber pusė. Šitas psichiatras, pirmą kalbu apie jį, nes buvo 2 psichiatrai pristatyti. Vienas pačio Johnio pusės, vienas pačios Amber, tai kalbu būtent apie Amber pusės psichiatrą. Aš iš vis nežinau, ką net apie jį pasakyti jom. Kai aš žiūrėjau jo tuos parodymus duodamus, kol pati Elenio iš vien klausinėjo klausimų, aš vos neužmigau, vienu atveju net ir buvau šiek tiek užmigus, nes žiauriai buvo nuobodu. Aš tiesiog negalėjau jo klausyti, jis kalba kažkas tiesiog per aplinkui ir vienu žodžiu visiškai buvo nuobodu. Po to prabudau ir tada toliau žiūrėjau ir galvoju, ar jis tuoj baigs. Ir matau, kad komentaruose žiūri beveik 1 milijoną žmonių ir jie visi iš vien rašo, ar jis tuoj baigs. Čia pasako, bla bla bla. Ir tuomet galiausiai jisai pareiškė kelis tokius keistus faktus. Jisai visų pirma pasakė, kad Johnny turi narcisizmo polinkių ir kad jis yra narcisistas. Kodėl jisai tai pareiškė, nieks nežino, nes jisai pats šitas psichoterapeutas, jis niekada nėra kalbėjęs su pačiu Johnny, nėra daręs jokių testų ant jo, nieko, tiesiog visiškai su juo nėra bendravęs ir jisai teigia, kad pagal jo analizės, kiek jisai žiūrėjo iš jo video ir jis netgi vienu momentu pasakė, kad sako, aš žiūrėjau jo tiek interviu ir aš žiūrėjau jo, kaip jisai vaidina Karibų piratuose ir sako, jisai dėl to su tokia, nežinau, atėjo mintim, kad jis yra tikrai narcisistas ir kad jisai turi šitų, kaip ten, kalbos sutrikimų ar ne, atsiminimų sutrikimų, nes jisai teigia, kad, sako, filmo metu jis netrodo, kad jis pamirštų kažkokius žodžius ir jis dar pradėjo tada iškart pasako, kad sako, aš net įsiaiškinau tai, kad kai jisai filmuodavo tam tikrus filmus ir kad jam būdavo ausiniai įdėta tiesiog šitą kad balsas ir jisai išvien kalbėdavo jam žodžius, kuriuos jisai turi pasakyti. Ir jis bandė rodyti, kad būtent dėl tokių keistų, šitų man išvardintų jum aplinkybių, kad jis turi kažkokių sutrikimų blogai su juo ir kad jis neatsimena daug dalykų ir jo esmė tokia buvo, kad jis tikriausiai neatsimena, kad jis prieš Amber smurtavo ir dėl to jisai dabar sako, kad jis prieš ją nesmurtavo, nors esmėtume, kad jis neatsimena. Čia jau buvo pagrindinė esmė, ką jis norėjo įrodyti. Nežinau, again, kai buvo cross-examination, kelsim kelis videos, turi pamatyti. Nežinau, tiesiog jį irgi suplėšė, tiesiog ne ta žodžio prasme, viskas labai blogai atrodė. Tiesiog kiekvienu klausimu, ką be paklaustų pačio Johnio advokatai pas jį, jisai visiškai nežinodavo nei atsakymų tikslaus, bandydavo ypač ginčytis. Vienu momentu net pati teisėja pasakė jam, kad prašau atsakyti klausimus ir nesiginčyti su pačiu advokatu, kad jis buvo labai kaip ir įsiutęs, kad juo netiki ir jo visais tais parodymais. Tiesiog, nežinau, jisai man primena kažkokį profesorių baisų, kuris yra tikrai labai išprotėjęs ar kažkas tokio. What, if any, record evidence do you have that correlates with Mr. Depp being narcissistic? Well, I do think that the fact that he thought that Amber owed him, Ms. Heard owed him. Objection, Your Honor. The fact that Ms. Heard owed him and only wanted to be together with him because of his fame is an example of that. I do think the jealousy aspects are an example of that. I do think, you know, as I think Mr. Tillett had testified that, you know, being admired is one thing, but then behind your back saying something else about people is another thing. And I can probably say with a reasonable certainty that to some degree this whole trial just is a narcissistic insult is what's going on. How I've seen him interact in public.
I haven't seen him interact with others. I've seen him interact in media. I've seen him interact and his process speed is certainly not slow. I've seen him do commercials. His process speed was not slow. At deposition, didn't you say that what you did was compare Mr. Depp's performance in lots of pirate movies against his deposition testimony here? What I said was I've seen Mr. Depp do apology ads. I remember he did an apology ad with Bad Dog with no delay in process speed. I've seen him interact with the media regarding to that. I saw no delay in processing speed. All I'm saying Let me ask you about pirates, though. You compared pirates to the to the depositions given in this case. Then I apologize for what I said. Then I misspoke. But Willy Wonka doesn't matter to you? You see him in that movie, Charlie and Chocolate Factory? Did you look at that one when you were comparing his processing speed? Do I have to answer that question, Your Honor? You have to answer questions. Yes, sir. No, you'll be happy to know I didn't see Willy Wonka. I didn't see 21 Jump Street when it happened, or whatever it was about. No, I did not. Kita moteris, kuri atėjo ir taip pat liudijo būtent Amber pusėje, tai buvo pramogų tokia kaip ir konsultantė, jinai teigė, kad jinai daugybę metų jau yra būtent šitoje sferoje. Jinai iš dalies atrodė kaip ir protinga, nes jinai greitai atsakinėjo klausimus, jinai kartais iš dalies sakė išvien teisybę ir tokius logiškus sakinius sakydavo. Ir jinai tiesiog jos irgi pagrindinė mintis buvo tokia, kad jinai bandė įrodyti, kad Johnny nelabai kaip ir nukentėjo viso šito metu, būtent į teismo metu ir prieš būtent visą teismą, bet pati Amber, kad jos karjera žiauriai nukentėjo ir kad jinai galbūt net niekada nebeatsities, kad su ją ir kompanijos sustabdė būtent L'Oreal visą tą veiklą ir Aquaman, mes jau dabar žinom, Aquaman turiu omenyje antroji daly, kad mes jau žinom, kad jinai pati net Amber nežino, kiek laiko jinai išliko, ar 10 minučių ją tik parodys, ar pusę valandos, ar kiek, bet kad jos labai vaidmenį žiauriai sumažino. You're going to be testifying with respect to Mr. Depp's challenges to, or claims of damages, and you're also going to be testifying to Amber Heard's damages, correct? Yes. Based on your analysis, what has caused Mr. Depp's career downturn? And I realize you've said a number of those, so just, is there anything else? Sure. Well, we've talked about the erratic behavior, the tardiness, the drugs and alcohol abuse, and the lawsuits have had a really big impact, not just this lawsuit, but previous lawsuits that Mr. Depp has been involved with, because there's a lot of publicity around anything that he does. And how was the promotion of Aquaman 2 affected by the Depp-Waldman statements? Amber has not been involved in any of the promotion that's been done to date, or very little, particularly in a teasers that I've seen, we call, short little films about the making of and so forth. She's not featured in them. Now, can this hurt Amber's career, not being allowed to be in any of the promotional materials? Absolutely. It means that nobody knows about her. She doesn't have the same part in the film. It's not going to take her on to her next movie. She's not being associated with the tremendous amount of promotion that's going to be made for this, movie that everybody's looking forward to see. So she's not a part of it because of this negative campaign. Ir kad ne viena kompanija su jie nenori dirbti, tiesiog jinai davė tokius kaip parodymus, kad kaip būtent jos karjera sužlugo, ir jinai taip pat davė tokius kaip ir kabutėse, kaip galėjo vystytis visa jos karjera pačios Amber, jeigu nebūtų viso šito teismo, nebūtų jokio šmeižto ir panašiai, jeigu būtų įvykęs skyrybos, gražiuoju ir tiesiog abudu būtų ėję savais keliais. Bet jinai, kai bandė įrodyti, kas Amber laukia ateityje, jinai pasiėmė labai garsius aktorius, tokios kaip Zendaya, taip pat iš Aquaman tą vyrą, tą Jason, jinai su juo lygino, kas yra tikrai nesulyginama, nes šitie, pavyzdžiui, du aktoriai, jie jau ir daug ilgiau vaidina ir jie turėjo daugybę tokių labai gerų vaidmenų, iš kurių jie išgarsėjo. Ir jie netgi ir uždirba daugiau pinigų ir tiesiog jie absoliučiai net ne tas pats, kas Amber. Pavyzdžiui, Zendaya man labai patinka, nes jinai žiauriai gerai vaidina ir įsijaučia į vaidmenį ir panašiai. Bet kaip Amber pasižiūri, aišku, jinai nelabai daug filmų yra vaidinus, tai negaliu pasakyti labai
pažiūrėti labai daug jos filmų ir žinot, kaip jinai vaidina ar kaip ne, bet jinai netrodo, kad jinai gerai vaidintų. Mes net matėm ją ant to stendo, kaip jinai tikrai labai blogai vaidina. Aš nežinau, kaip jinai iš vis pateko į tą filmą ir kaip jie iš vis prieimė tai. Bet šita ekspertė, jinai tiesiog bandė išvien įrodyti, kad iš viso šitą pareiškimai, kad labai sužlugdžiaus karjerą ir, kaip jau sakiau, kad galbūt jinai net nebeatsistatys. Tai taip pat liudijo būtent tas visas produceris, tos, man atrodo, Brother įmonės, to būtent, kurie pastatė filmą Aquaman. Jisai atėjo ir jisai kalbėjo būtent, kad, sako, Aquaman tam pirmoji daly, tiek Jasonas, tiek pati Amber, jie iš viso neturėjo jokios chemistry, kaip sako, jokios traukos vienas kitam ir kad, sako, mes labai turėjom daug dirbti ir mes turėjom daug skirtingų tų kadrų daryti, kad atrodytų, kad jie turi kažkokią trauką ir, sako, mes dėl to Amber nelabai norėjom rodyti antroji daly ir norėjom jos vaidmenį kaip ir sumažinti vien dėl to, kad tarp jų nebuvo to ryšio, sakoma, bet ne dėl to, kad jinai ten turėjo kažkokių, nežinau, kaltinimų, ar dėl viso šito teismo, ar dėl kažkokių kitų straipsnių, kurie buvo parašyti. Jisai tiesiog pasakė trumpai ir aiškiai, kad dėl ko jie sumažino jos žiauriai tą visą rolę antroji daly ir kodėl jie taip būtent nusprendė. Did Ms. Heard receive a pay increase for Aquaman 2? No. Was her compensation for Aquaman 2 affected in any way by anything said by Johnny Depp? No. Was her compensation for Aquaman 2 affected by anything said by Adam Waldman? No. Was her compensation for Aquaman 2 affected by anything said by anybody representing Johnny Depp? No. What, if any, creative concerns did Warner Brothers have about casting Amber Heard as Mira in Aquaman 2? It was the concerns that were brought up at the wrap of the first movie, production of the first movie, which is the issue of chemistry. Did the two have chemistry? I think editorially they were able to make that relationship work in the first movie, but there was a concern that it took a lot of effort to get there. And would we be better off recasting, finding someone who had better, more natural chemistry with Momoa? Tai tik tai rodo būtent tos kitos moters, kur aš ką tik apie ją kalbėjau, kad jinai teigė, kad jinai negavo to vaidmens, jinai gavo vaidmenį tą Aquaman 2. Tik tai rodo, kad pati Amber yra kalta dėl to, kodėl jos toliau neišrinko būt pagrindinė būtent aktorė toj antroji daly Aquaman. Perei trumpai prie dar kito vyro, tačiau šiek tiek dabar iš Johnio pusės žinau. Per šitas 3 dienas, pirmadienį, antradienį, trečiadienį, buvo daugybė skirtingų liudininkų, dėl to aš net ne apie juos visus sakau, nes tiesiog jų buvo daugybė ir sakau jums tik tai apie pačius pagrindinius, kurie, manau, patys yra įdomiausi ir pateikė geriausius įrodymus. Tai šitas vyras, būtent apie kurį dabar jums video parodysiu, jisai yra tų kemperių kaip ir savininkas ir atsimena tą istoriją, kaip pati Amber teigė, kad mes buvome sunuomavę tą kemperį ir kad jinai buvo ir su savo draugais ir jau sesė tenais buvo ir Johnny ir kad viskas iš pradžių buvo kaip ir gerai, bet kad pats Johnny's po to daug kaip ir prisigėrė, apsvaigo ir tada jau kai jie visi nuėjo miegoti, kad įvyko muštynės. Turiu omeny ne muštynės, bet kad Johnny būtent smurtavo prieš pačią Amber ir kad jis nusiaubė visą tą kemperį, jo vidų ir kad tiesiog jinai pasakojo, atsimenat vis, aš jau neturėjom iš vien karto to pačio. Tai šitas būtent vyras, jisai kadangi čia jau yra tie visi kemperiai, jisai buvo tenai pat, jisai tiesiog buvo kitam kemperį, bet jisai taip pat teigė, kad jisai apie valandą laiko kalbėjo ir su pačiu Johnny ir kad jam susidarė įspūdis, kad pati Amber buvo ta, kuri ant Johnio šaukė, kuri, jinai ne tai, kad jis nematė, kad jinai jam trenktų ar kažkas tokio, bet jinai buvo ta agresyvi ir pavydė, nes teigiama, kad sako, kai aš kalbėjau su Johnny, kad mes kalbėjom apie knygas, apie muziką ir panašiai, ir sako, jinai atėjo ir jinai taip kaip ir išsireiškė, kad kodėl tu man dėmesio neskiri, kad einam su manim, kad kodėl tu čia sėdi, ir kad jinai tuo metu jau pradėjo šaukti ir jinai pradėjo kaip ir isterikuoti. Tai jisai irgi jau tas visi parodymai buvo labai trumpi. Mr. Knight, you are a pretty big fan of Johnny Depp, aren't you? I am not.
To be honest, throughout the evening, Sorry, I just asked you one question. Oh, I didn't apologize. ask you the rest of that. I You wanted apologize. to participate in this trial, didn't you? I did not. I You was knew- asked by the attorney, and I wanted to. They asked me, and I said I'll be happy to come and tell the truth. You knew this was on camera, that it was being broadcast to a lot of people, and you saw testimony, did you not, in this case? And you seized the moment and responded to the umbrella guy, the lead person for Mr. Depp's Twitters. Did you not? Objection, Your Honor. Argumentative compound. Overruled. Mr. Umbrella Guy is the lead. The lead. You what? know that he leads one of the most predominant pro-Depp Twitters out there. I have no idea. I don't care or follow the Umbrella Guy. In fact, you do follow a Twitter called Johnny Depp fan, don't you? Absolutely not. You don't? That's your testimony under oath? It is my testimony under oath. All right. And on... Jis ten trumpai tiesiog papasakojo ir viskas. Tai tiesiog dar tik įrodo, kad Amber again vėl melavo tuose savo parodymuose, kuriuos jis davė. Ir taip pat jisai teigia, nes kaip jau minėjau, Amber teigia, kad visą pats Johnny tą namelių vidų jisai nusiaubė. Bet pats jisai sako, kad ne, buvo tik tai vienas daiktas sulaužytas viduje ir viskas, o visi kiti baldai to namelio viduje, viskas buvo tvarkinga. Pakalbėkim dabar apie tikrą psichiatrą, kuris, manau, jau jisai tai tikrai yra tikras psichiatras. Tai čia būtent jį pristatė pats Johnio iš jo pusės. Tai jisai irgi atėjo ir jisai kaip ir pradėjo neigti visus bent jau pačio to praeito psichiatro pasakytų žodžius, nes jisai matosi, kad jis labai protingas, jau net balsas toks žiauriai ramus ir jis labai taip ramiai kalba. Atrodo, kokiam tikrai galėtum pasakyti visas savo paslaptis ir atsipalaidavęs būti jo sesijų metu. Nes jisai tiesiog atėjo ir pasakė, kad sako, tas praeitas daktaras, kur aš sakiau, išprotėjęs profesorius, kad sako, jis net nesinaudojo pagrindinių tų taisyklių, kurias turi laikytis, norint nustatyti ligą. Ir jisai pradėjo irgi sakyti, kad sako, jisai net negalėjo nustatyti, ar Johnny kažkuo serga ar ne, nes jis niekada su juo net nekalbėjo. Kad sako, mūsų praktikoje mes niekada netliekam tokių, tiesiog aš pamačiau jį ir žinau, kad jis kažkuo serga, kad ne, tu turi padaryti visus testus, kalbėti su žmogum, ten buvo net 5 taisyklės, kurias turi atitikti ir panašiai. Jis tiesiog viską labai paremtais faktais išaiškino, ramiai, aiškiai, kad visi suprastų. Do you agree with Dr. Spiegel that the Goldwater rule doesn't apply to expert witnesses? I don't agree, no. How could Dr. Spiegel express an opinion without violating the Goldwater rule? Who is qualified to give an opinion about cognitive deficits and processing speed? It would have to be someone who could conduct the type of neuropsychological testing that I was mentioning. You can't establish the presence of cognitive deficits without a battery of tests. Objection. You can't establish cognitive deficits without appropriate neuropsychological testing. And that can only be done by a psychologist or neuropsychologist. So a psychiatrist like Dr. Spiegel would be giving an opinion outside of his area of expertise if he gave an opinion about cognitive deficits that required psychological testing to be further evaluated. Did you form an opinion about Dr. Spiegel's testimony with respect to these practice guidelines? Yes, I did. And what is your opinion? Well, my opinion is that he did not follow those guidelines. So, for example, he did not have consent. He did not do even a basic evaluation of Mr. Depp. When he gave his opinions, as I just mentioned, he said they were opinions that he had to a degree of medical certainty, and he did not make any statements about what other additional information he would have wanted to make that opinion. Dėl aš sakau, tas praeitas psichiatras, aš nežinau, iš kur jie Amber komandą ištraukė, nes jis tikrai atrodo kaip kažkoks pasiutęs profesorius. Net mačiau, vienam iš komentarų buvo parašyta, būtent po tuo video, kažkas parašė, sako, man atrodo, kad čia yra netikras profesorius, o tikras profesorius yra tam savo kabinete su surištom rankom ir kojom prie kėdės, o čia yra tas kažkoks pabėgęs psichopatas ir atėjo dabar tą visą testimonį daryti. Aš kai galvoju, aš irgi taip patį galvoju, nes
Sakau, jie būdų skiriasi kaip diena ir naktis, nors jų darbas yra lygiai tas pats. Taip pat vėl pasirodė daktarė, kuri, sakau, yra viena iš mano mėgstamiausių visų žmonių, kurie davė parodymus. Aš nežinau, aš kodėl jie labiausiai įsiminiau, nes jinai labai atrodo profesionali ir labai gerai nusimano savo darbą ir taip kalba labai ramiai, užtikrintai, net kaip ir cross-examination ateina, jos atrodo neįmanoma palenkti ar kažkaip paveikti, ar sunervuoti, ar išvežti šviežių, nes jinai tiesiog atrodo labai stipri moteris, tai man labai patinka. Tai jinai vėl buvo iškviesta, būtent iš pačio Johnio komandos, nes jie norėjo tiesiog jai užduoti kelias klausimus, jinai neužsibuvo ilgai prie to viso stendo. Jinai vėl jos pagrindinė mintis buvo, kad jinai aiškino, kad pati Amber, jinai neturi to PTSD, apie kurį mes irgi jau kalbėjom, nežinau, prieš 2, man atrodos, video mano, kad jinai žiauriai bando suvaidinti, kad jinai visą tai turi, ir jinai vėl tuos visus punktus sakė, kad kaip tikri žmonės elgėsi, kaip Amber elgėsi, ir tiesiog jinai davė daugybę pavyzdžių. Ir taip pat jinai irgi nesutiko su tuo psichoterapeuto visais tais, būtent iš Amber pusės, tuo pamiršusiu psichoterapeuto parodymais, jinai viską neigė. Ir tiesiog irgi, kaip atėjo ta pati cross-examination, ką galėjo Amber komanda pasakyti, ir vėl jie tą patį kartuoju, ką ir praeitam jos cross-examination, kad sako, tu nesi licencijuota ta daktarė ir kad tu nesi būtent teismuose paskirta ta ekspertė ir kad vien tik dėl to tu, kaip ir tau nuomonė nėra svarbi, jie kažką tokio norėjo būtent parodyti. Yes. So Dr. Hughes generally said that testing supported PTSD and that there was an etiology for her trauma of intimate partner violence. She did reference that essentially I can't remember if she said that the trauma symptom inventory indicated PTSD, but she did say that the elevation on that validity scale is consistent with PTSD, and that's simply not true. That scale was designed and has been tested and shown to be there to show when somebody is endorsing extremely unusual items that are not consistent with PTSD. And even though when some people are experiencing PTSD, their distress level is so high that they'll engage in what we call a cry for help, and they may sometimes exaggerate distress. Again, when you're looking at scores as high as Ms. Heard's, and then you're not seeing indications of PTSD in the more subtle tests where she doesn't know what she's endorsing, it's good evidence that her over-endorsement on that one test is because of the reason the scale was made, to detect exaggeration and feigning of symptoms. What does that 98th percentile score represent? So that 98th percentile score just represents that among 98% of people who take that test would not have endorsed. She scored more of those unusual items that are not consistent with PTSD than 98% of people who have ever taken that test. Does that relate to this concept you talked about before called feigning? Yes. What is feigning again? Well, feigning is essentially exaggerating symptoms. Kitas dalykas, kad beveik visi Amber liudytojai, jiem yra sumokamos didelės sumos visų pirma, jau mes šitai išsiaiškinom, kad jie būtent duotų parodymus, ypač vienam daktarui, aš neatsimenu kuriam dabar, bet jam, man atrodo, buvo mokama net $1000 už 1 valandą, kad jisai tiesiog peržiūrėtų tuos dokumentus ir taip pat jiem, aišku, ir teismo metu irgi viskas bus apmokėta. Ir kitas dalykas, aišku, apmokėti pinigus, tiek ir Johnny pas irgi savo liudininkams, kai kuriems irgi sumokėjo pinigų, kad jie ateitų liudyti. Čia galbūt ir nieko tokio, nors nežinau iš vis ar turėtų mokėti tiek viena pusė, tiek kita pusė. Tiesiog žmogus turėtų pats norėti ateiti ir duoti parodymus, kad tiesa išaiškėtų, ne tai, kad turėjom dar sumokėti. Bet kita pusė, kas yra labai keista su Amber liudininkais, kad jie, bent jau 2 ar 3 asmenys, jie turi ryšių su pačios Amber komanda, su jos pačios advokatais ir kad tie, pavyzdžiui, tam tikri specialistai, kaip ir ta viena moteris, kur jinai jau anksčiau buvo davus savo parodymus, kad jinai irgi yra davus parodymus ir kitose bylose, kur būtent jos advokatai dirbo ir kad jie atrodo lyg turi kažkokių draugiškų santykių ir kad kai tik jiem reikia eksperto, jie kviečia lygiai tą patį ekspertą kiekvienoj savo byloj, nes žino, kad jie visą laiką palaikys jį. Kai tuo pačiu tarpu iš Johnio komandos
tie visi liudininkai, jie tiesiog atsitiktiniai žmonės ir ne tai, kad tie patys vos neliudininkai dalyvauja kiekvienoj byloj, kokią pristato būtent pačio Johnny advokatai. Tai čia irgi toks yra keistas dalykas. Tai vad mes pamatėm Kate Moss, nes pamenat, nors jinai buvo labai trumpai, gal tik 3 minutės ar 4, bet pamenat, kad pati Amber ant stendo ten kažką pasakojo ir jinai prasitarė apie Kate Moss ir dėl to būtent Kate Moss dabar buvo vakar, kaip tik žiūrėjau, davė savo tuos parodymus, tai jinai tiesiog aiškiai pasakė, kad Johnny nenustūmė jos nuo laiptų, kad jinai pati nuslydo, nes lėjo lietus, laiptai buvo šlapi ir jinai nuslydo pati, nieks jos nenustūmė ir kad Johnny niekada prieš ją nėra smurtavęs ir viskas. Did there come a time when you and Mr. Depp had a romantic relationship? Yes. For how long, Ms. Moss, were you and Mr. Depp a romantic couple? From 1993 to 1994 to 1998. Ms. Moss, did there come a time when you, while you and Mr. Depp were a couple, that the two of you took a vacation together to the Golden Eye Resort in Jamaica? Yes. What, if anything, happened when you were in Jamaica with Mr. Depp? We were leaving the room, and Johnny left the room before I did, and there had been a rainstorm, and as I left the room, I slid down the stairs, and I hurt my back. How did you... I apologize, Ms. Moss. Please continue. And I screamed because I was because I didn't know what had happened to me, and I was in pain, and he came running back to help me and carried me to my room and got me medical attention. Did Mr. Depp push you in any way down the stairs? No. During the course of your relationship, did he ever push you down any stairs? No, he never pushed me, kicked me, or threw me down any stairs. Buvo iškviestas vėl Johnny, patys jo komanda iškvietė jį vėl vakar. Ir nežinau kodėl, bet pirmą kartą, kai jis davė parodymus, man labiau patiko šį kartą, nors žmonės jį vis tiek palaiko šį kartą, jis pasirodė toks, nežinau kaip čia lietuviškai tą žodį pasakytas, sesiai, toks kaip pasipūtęs, labai mandagus pasirodė, ypač prieš Amber pačius advokatus, nes kai tik jie kažko paklausdavo, ar, pavyzdžiui, sakydavo objection, jisai iš vien kažką jiem atgal kirsdavo, nors tu turi nieko nesakyti, o tiesiog tylėti ir palaukti, kol pati teisėja nuspręs, ką daryti toliau, bet jis vis kalbėdavo ir man atrodo, kad nors jisai ne tai, kad šaukdavo ar kažką tokio, bet pati žiūri, jinai mato ir galbūt jam tai ne iš gerosios pusės, nes jis galbūt pati žiūri mato, kad kaip jisai, taip, ne tai, kad naglai kalba. Vienu žodžiu, aš įkelsiu video, tai jūs žinosit, arba jūs jau esat matę, bet tiesiog vis atšaukdavo kažką atgal ir atgal ir atgal. Taip labai buvo toks kaip ginčytis iš vien norėjo pats Johnny. Mr. Depp, what has it been like for you to listen to Ms. Heard's testimony at this trial? I'm sorry? What has it been like for you to listen to Ms. Heard's testimony at this trial? It's insane to hear heinous accusations of violence, sexual violence, that she's attributed to me, that she's accused me of. I don't think anyone enjoys having to split themselves open and tell the truth. But there are times when one just simply has to, because it's gotten out of control. Horrible. Ridiculous, humiliating, ludicrous,
painful, savage, unimaginably brutal, cruel, and all false. Have never in my life committed sexual battery, physical abuse, all these outlandish, outrageous stories of me committing these things and living with it for 6 years and waiting to be able to bring the truth out. Taip pat jisai pristatė, kaip jisai būtent jaučiasi, kaip pati Amber padavė būtent šitus parodymus savo, ką jinai būtent per ant stendų sakė, ir kad Johnny viską paneigė, teigė, kad tai netiesa, kad aš niekada jos prieš ją nesmurtavau ir niekada jos neliečiau nei seksualiniu būdu, nei fiziniu būdu, niekaip. Bet kai atėjo cross-examination, nežinau, bet jam irgi nelabai sekėsi, mano manymu, nes šį kartą tas Amber advokatas jis gana stipriai kalbėjo, gana irgi įžūlus buvo. Jeigu tik tai Johnny norėdavo ilgiau kažkokį atsakymą pasakyti, jis iškart sakydavo, ne, man jau nesvarbu, ką tu toliau sakai, aš jau išgirdau to atsakymą, jau ir kitas klausimas. Bet taip pat, manau, jie išvien skubėjo ir neleido Johnny visiškai nieko daugiau pasakyti, negu tik tas atsakymas, dėl to, kad jie laiko mažai turi. Jiem liko dabar tik tai 1 valanda ir, man atrodo, 7 minutės, kaip vakar teigė, tai čia buvo trečiadienis. Same picture, isn't it, Mr. Depp? With radically different quality. And... No, you answered my question. How do you know I wasn't done answering? You answered my question, sir. Thank you. Appreciate it. You're very welcome. And Whitey's stuff is cocaine? I would say. And the e-business is ecstasy? You already yeah, quite likely, yes. Okay. So I didn't recall that. Thank you. But, can you pull up Exhibit 1817, please? This is a picture that you were shown this morning, Mr. Depp. Yes, sir. And you kind of made some illustrations on the picture and gave your account of what you see here. Mr. Depp, you testified previously that the vodka bottle that you allege cut off your finger was a handle of vodka, correct? Yes. You've already testified to that. The second bottle, there was a handle on that bottle, right. Yes. This bottle, whatever it is, to the extent it's glass at all, that's in the corner of this room, that's not a handle of vodka. Objection calls for speculation. I think you'll find that I said 2 bottles. Mm-hmm. Well, actually, what you testified to this morning, Mr. Depp, was that the bottle in the corner was the handle. And there is no other bottle in the picture, is there? No, that's not what I testified. I testified that... May I touch the screen? Yes. This is glass. This is glass. Yep. And that's not a handle. Neither of those are handles of vodka. It's that big. It's broken. The handles up the top on those vodka bottles, sir. Yeah. I mean... And if you combine all that glass on the floor, that doesn't make up the amount of glass in a handle of vodka, does it? Objection calls for speculation. I'm not a... There's objection. Hold on. I'll sustain the objection. Next question. There is no picture of a handle of vodka broken on that floor, is there, Mr. Depp? No, I don't see it. I see glass under this chair here. Okay. Well, you testified this morning that you did see it, so it's good to get that clarification. Let's move on. No, I didn't say I saw a handle. You also testified this morning that yeah, and I want to get this. I want to make sure that we're on the same page here. You testified earlier this morning. Okay, so here. Yeah. So I do remember a telephone in the bar area, and this telephone you picked up was made of Bakelite. This is my turn to do this, Mr. Depp. I'm sorry. It seems it would be yes. Thank you. Answer my question. Thank you. Mr. Depp, you've claimed before, you've said, if I'm angry and I've got to lash out or hit somebody, I'm going to do it.
and I don't care what the repercussions are. Anger doesn't pay rent. It's got to go. It's got to be evicted. You've said that before, haven't you? Have you a quote from me somewhere saying that? It's my question to you. You've said that before, haven't you? Well, actually, let's refresh your recollection. Can you pull up the Ghost in the Machine article, please? Mr. Depp, you see the picture of you on the lower left. Yes. Appears to be shirtless and wearing a crown, I believe. You see the long paragraph above that starts with "in the Mark Hotel"? Yes, yes. At the bottom of that, does this refresh your recollection that you said, "I have a lot of love inside me and a lot of anger inside me as well. If I love somebody, then I'm going to love them. If I'm angry and I've got to lash out or hit somebody, I'm going to do it, and I don't care what the repercussions are. Anger doesn't pay rent. It's got to go. It's got to be evicted." Did I read that right? You did read that right, yes. Thank you. You've said before that if you want to be with a woman sexually, that she is rightfully yours, haven't you? Could you repeat that? And you've also said that with Could you repeat that, please? Yeah, that if you want to be with a woman sexually, that she is rightfully yours. That's ludicrous. You've also said that with respect to women that you want to be with, you've remarked, "I need, I want, I take," haven't you? Equally as ludicrous, no. Can you pull up DX883, please? You can pull it what you like. I've never said those words. Okay. There's not enough hubris in me to say anything like that. 883? 883, Your Honor. It's not, is it evident? It is not admitted yet. These are text messages from you to Stephen Deuters on February 22nd, 2017, correct? This looks nothing like me. You might have mistaken. Mr. Depp, we can show the full unredacted. You've looked at a number of text messages in this case, and the words "him" as the identifier, that's you, correct? In every text message we've seen in this case. Yeah, sure. It still doesn't mean it hasn't been screwed with. That's not anything that I've ever said or written. You want to see the whole thing unredacted? We can look at that too. No, because you could have typed it up last night. No. Yeah, I can assure you I didn't type it up last night, Mr. Depp. Mr. Depp, on February 22nd, 2017, you texted Mr. Deuters, "Right, exactly. Molly's pussy is rightfully mine. Should I not just bust in and remove its hinges tonight?" Did I read that right? You read it right. And the one beneath that, you say, "I want to change her understanding of what it is like to be thrashed about like a pleading mackerel." And then in all caps you write, "I need, I want, I take." Is that right? You read it right. But I did not write that. Okay. Perhaps someone else. You wrote every other phone. text that you produced that came from you in this litigation, didn't you? Not necessarily. Sometimes you give your phone to people and they Now, text when you from got it. off that plane from Boston, Sorry? When you got off the plane from Boston, you knew Miss Heard was angry with you. Bet buvo pristatyti per cross-examination nelabai geri parodymai, bent jau prieš patį Johnny buvo parašytos kelios žinutės parodytos. Viena žinutė ypač, kai jisai, man atrodo, pats Johnny siuntė savo sesiai tą žinutę apie Amber. Ir jisai ten tokiais žodžiais išvadina, kad aš net savo sesę siunčiau ir sakau, aš net nežinau, kaip jisai iš visų galvoja tokiais žodžiais. Nes tie žodžiai, man tai juokinga net asmeniškai, bet galbūt kitiem, kas buvo teismo salėje arba pačiai žiūri, netrodo juokingi tie žodžiai, nes jie yra labai žaidžiantys, aš viską jums įkelsiu, galės pamatyti, kaip jisai ten pavadino Amber. Fish market, žuvies šita parduotuvė, sako, jinai yra kaip žuvies parduotuvė ar kažkas tokio, nežinau, tose žinutėse, kad nelabai, tiesiog nelabai jam sekėsi per cross-examination. Ir taip pat kitas yra vienas iš mano mėgstamiausių žmonių, kuris taip pat davė savo parodymus, kaip tik vakar vakare pabaigė visą teismą. Jisai yra specialistas būtent visų technologijų, apie visokias nuotraukas, kompiuterius, telefonus, televizorius, jis surenka tą visą informaciją ir gali tiesiog, jis dalyvauja daugybė teismų. Kaip aš dabar forensic ekspertas, nežinau kaip forensic išversti lietuvių kalbą dabar šitą žodį,
kad jisai tiesiog labai gerai nusimano savo darbą ir jam buvo pateiktos nuotraukos ir jisai turėjo atlikti ant savo namų darbus ir išsiaiškinti, Amber yra suredagavo šiek tiek savo nuotraukas ar ne, kurias pateikė teismo metu. Ir žinot ką? Jisai pateikė įrodymus, kad sako, šios nuotraukos yra suredaguotos ir jos buvo įkeltos į redagavimo programėlę ir akivaizdžiai matoma, kad ten tas ir tas yra padidintas ir jis net parodė ten su visais paaiškinimais. Aš aišku, ten nieko nesuvokiu, nes ten, žinot, kompiuterijos pasaulis, aš ten nieko nenusimanau. Bet galiausiai net video buvo parodytus, kad kaip maždaug galėjo atrodyti nuotrauka ir kaip jinai pristatė tą nuotrauką teismo metu, kad spalvos yra visiškai paryškintos, kad tie jos raudonos tos dėmės ant veido atrodytų daug ryškesnis, negu jos iš tikrųjų yra. Ir tiesiog jisai parodė akivaizdžias nuotraukas, aš Instagrame buvau pasidalinus kaip tik vakar keliom iš jų. Kai jis tai pradėjo sakyti, aš tokia tik tai, va taip va, ir aš iš karto rašau savo sesiai. Rašau, ar tu matėjai, aš negaliu patikėti, kad jis ką tik pasakė, kad jinai savo nuotraukas suredagavo ir padavė tas nuotraukas teisme. The actual thing I'm trying to point out is the fact that instead of an operating system, it shows the editing program that was used on this photo. Are there additional photos that you did this analysis for? Yes, many. Okay. Can we scroll to the next page, please, Tom? Is there anything about this photo that you noted as part of your analysis, Mr. Neumeister? Yes, again, it's you know, right there you've got photos 3.0 on that particular photo. And I think, you know, we pretty much covered what the stuff is, but again, you see the photos 3.0. And again, this could not come out of an iPhone this way. This would go into a computer, be edited and rendered through the photo editor. And this would then be embedded in the EXIF data. Okay. Do you have other photos in this demonstrative? Yes. All right, can we scroll to the next page? Same thing. You've got up here in the top, you've got the photos 3.0, and this is throughout a lot of the photos that are in evidence or versions of the photos in evidence were gone through photos 3.0 or photos 1.5, an earlier version. Same thing, photos 3.0. And again, in a photo editing app, you can do an awful lot of things. So when you see photos 3.0, first of all, you know it's not anywhere near an original. There's going to be compression artifacts because it's a JPEG file. All right, I'll sustain the objection. Next question. Can we move on to the next page of this demonstrative, please? And again, same thing. You've got the photos app. Okay. And I believe there's one final photo in this demonstrative. What about this one? Again, if you look up there, it says photos 3.0 on that particular photo. Can you publish it? No, yes. Actually, it's the Photos 3.0 edit version. Thank you. We can take that one down, Tom. Tom? And Mr. Neumeister, what's your, what do we see here in this demonstrative? There's Exhibit 712, I believe you have. I'm not sure the date's number, 712 and 713. They're two separate exhibits, except it's the exact same photograph that's been, one's been edited, one hasn't. Or I can't say that one hasn't, but the colors have been modified in an editor. Tai būtent šitas ekspertas, manau, žiauriai padėjo pačiam Johnny komandai, nes tai rodo, kad jeigu Amber net redagavo savo sumušimo nuotraukas, tai ką jinai dar primelavo teismui. Ir mes jau įsiaiškinom daugybę kartų, kad jinai melavo. Pavyzdžiui, tą patį, kur ir sakiau su tuo traileriu, kad jinai melavo, kad Johnny buvo tas agresyvus, o pats tas vyras, kuris ten buvo, kurio yra tie namelys, teigia, kad ne, tai tu buvai ta, kuri šaukė jo ir buvo agresyvi.
Taip pat buvo pristatyta kita irgi moteris, jinai dirba oro uoste ir pamenu tą įvykį, kai sakiau, kad Amber netrenkė, jinai stvėrė už pakaboko savo buvusiai merginai, čia man rūs 9 dar metai buvo, ir kad aišku, tada laikraščiai apie tai buvo parašyta ir pati Amber buvo suimta trumpam, bet kadangi nebuvo jokių kaltinimų, buvo visa byla nutraukta, tai galiausiai ta moteris, kuri dirba tam oro uoste, jinai atėjo ir davė parodymus irgi trumpai, ten gal buvo kelios minutės, kad jinai teigia, sako, aš mačiau savo akim, kaip Amber stvėrė tai moteriai už pakaboko ir jinai netgi jį nutraukė. Sako, ir aš tada iškart prie jų pribėgau ir klausiau, ar viskas gerai, kas vyksta. Ir sako, kad Amber buvo akivaizdžiai išgėrus, nes nuo jos kvapas sklido. Ir sako, kad Amber buvo ta, kuri puolė ją, tą savo buvusią merginą. O sako, ta mergina jos buvusi tiesiog stovėjo, nesigynė ir nieko daugiau nedarė. Are you familiar with the defendant in this matter, Amber Heard? Yes, I am. And how are you familiar with her? I met her in 2009 at SeaTac International Airport. Why were you at the airport? I worked there. What happened when you met Ms. Heard in 2009? I was in the baggage claim area and I observed her with a traveling companion, and they got into an altercation where Ms. Heard had grabbed her traveling companion and pulled something from her neck. At that point I got up and went over to try to break up what appeared to be a fight. And I summoned a colleague to help me, and I stepped in between them and separated them, stopping any further injuries or escalation. Nors, sakau, Amber teigia, kad niekada net to nebuvo įvykę, nors mes jau dabar žinom, kad 2 skirtingi žmonės teigia, kad taip tai vyko. Kaip jau sakiau, tie policininkai teigia, kad įvyko, ir šitą dabar moteris irgi. Ir dar daug kitų yra melų. Aš jau net negaliu atsirinkti, nes jų yra tiek daug. Tiesiog. Pamiršau jums dar pasakyti vieną. Atsimenat TMZ? Aš žinau, ypač tiem, kas nestebi teismo ar niekiek nesidomėt juo, čia tikriausiai yra paina. Bet pasižiūrėkit kitus mano video ir jūs tikriausiai suprasit. Atsimenat TMZ, kai sakiau tą laikraščio visą šitą, kad TMZ gavo tą vieną iš vaizdo įrašų, kur pats Johnny tranko spinteles. Jūs irgi matėte jau tą, tikiuosi, vaizdo įrašą. Ir taip pat kitas atvejis, kurie dalyvavo, kad kaip pati Amber išsidavė orderį būtent nesiardinimu, kad jau TMZ buvo prie teismo ir jie laukė pačios Amber, kad jie galėtų padaryti nuotraukas. Ir pati Amber teigia, kad čia buvo toks traumuojantis jai patyrimas, kad tie visi fotoaparatai jau užpuolė, tie visi žmonės užpuolė, kai tik jinai išėjo iš to teismo, ir kad tiesiog čia buvo blogiausia vos ne diena jos pasaulyje, ir kad būtent tą straipsnį, kurį jinai parašė 18 metais, kad jinai rašė būtent apie šitą patirtį, o ne apie patį Johnny jo smurtą. Vienu žodžiu, bla bla bla, viską jau žinot, manau, jūs. Tai pats šitas vyras, jis jau dabar nebedirba TMZ, bet jisai atėjo ir jisai netgi, jis nepasakė tiesiai šviesiai, kad Amber atsiuntė man tiek tą vaizdo įrašą apie patį Johnny, tiek tai, kad jinai mums parašė, kad aš tuo ir tuo metu būsiu prie tų teismų ir aš išeisiu ir jūs galėsit padaryti mano nuotraukas, kad aš turiu čia tokį kaip apibrėžimą ant veido ir kad Johnny visą šitą padarė. Jis nepasakė tiesiai šviesiai, kad jinai atsiuntė. Jis tik pasakė, kad taip, mes gavom žinutės iš nežinomų šaltinio. Ir jis taip, sako, iš nežinomų šaltinio, pasižiūrėjo į Amber, pakėlė antakius, sustojo biškai kalbėti ir tada vėl atsisuko. Ir net buvo aiškiai girdėti, kad pati Amber komanda net iškart norėjo sakyti objection, nes pati ta moteris iškart telein sako ob, ir tada jau daugiau jau nieko nesako. Aš lord, negaliu aš patikėti, kad jis te pasakė. Negaliu. Tai išeina, kad jinai pati atsiuntė vaizdo įrašą ir kad taip pat jinai paskelbė, kad jinai bus tam teisme ir kad jie ateitų ir nufotkintų ją, kokia jinai yra sužalota. What was the first time you recall working on an assignment related to Ms. Heard? I believe it was May 27th, 2016. And what was your role in that assignment? For that, Ms. Heard was filing a restraining order
at a courthouse in downtown Los Angeles. So I dispatched camera people to that location. Under what circumstances would you normally send paparazzi to a courthouse? Only if we had been informed prior. It's not by any means a celebrity hotspot. We would only ever send people there if we had been tipped off that something was occurring and there was somebody present there. And what footage was TMZ trying to capture at the LA courthouse on May 27th, 2016? We were trying to capture Amber leaving the courthouse and an alleged bruise on the right side of her face. What was your team of paparazzi supposed to do while they were at the Los Angeles courthouse on May 27th, 2016? Their objective was to capture her leaving the courthouse, and then she was going to sort of stop and turn towards the camera to display the bruise on the right side of her face, the alleged bruise. Did your team of videographers get the shot of Amber Heard? We did. After May 27th, 2016, were you involved in any other assignments related to Amber Heard? Yes. Can you tell me about those assignments? The next one would have been August 6th, 2016, where she was giving a deposition. So what did you do in relation to that tip? I dispatched camera people to a parking lot adjacent to a law office in which she would be arriving to, so we could get the footage of her arriving for the deposition. Do you typically send paparazzis to parking lots of law offices? No, not at all. Did you get the shot of Miss Heard on August 6, 2016? We did. On the 12th, we received a video depicting Johnny Depp slamming some cabinets that was captured by Ms. Heard. So I received that email, and it included a link from some unknown Dropbox type public website in which... So you received a link. What was in that link? In that link was the video of Johnny Depp smashing the cabinets. Nors jinai visais atvejais teigia, kad ne, čia ne aš buvau ir ne aš pranešiau jiem ir kad jie tiesiog kažkaip žinojo, kad jinai ten bus, nors... Okay. Tai manau jau užbaigsiu video, dar padarysiu kitą dalį, nes dabar liko ketvirtadienio parodymai. Tai šiandien jau dabar kiek valandų, pas mane jau po 3 šiek tiek matau, tai jau prasidėjo visas teismas, tai jau man dabar reikia eiti žiūrėti toliau. Ir taip pat dar bus tie užbaigiamieji argumentai, tie closing arguments, ir tada jau visas teismas pasibaigs ir jau žiūri nuspręs, kuris laimėjo, ar nei vienas nelaimėjo ir kaip viskas bus. Tai dar būtinai nors vieną dalį, manau, padarysiu, arba gal net 2, jeigu bus trumpus. Tai parašykite komentarus, ką jūs galvojat, galbūt šiek tiek suklydau, informacijos per daug, tiesiog mano smegenim atsimint. Tai parašykite komentarus, ką jūs galvojat, kurią pusę jūs palaikot, nors aš jau žinau kurią, nes ne vieno komentaro nebuvo per visus mano video, kad jūs pasakytumėt, kad Amber palaikot. Visi komentarai švien Johnny. Tai aš jau manau, kad 100% jūs visi palaikot Johnny, na galbūt 99%. Tai geros jums visiems dienos, susitiksim kitą mano videoje. Bye!